Labas. Naujas video. Tik šiandien truputį kitoksai. Šiandien su dviračiu išvarėm. Ir važinėsim truputį kitaip nei su standartiškai, kaip važinėja žmonės. Taip kaip man patinka. O man patinka ant vienkės. Tai va, šiandien labai gražus pirmadienis. Ryte truputį padirbau. Tada laisvą dieną likusi, galvoju, reikia lėk su dviračiu. Bet su dviračiu man truputį patinka kitaip ant vieną ratą. Kažkam patinka ten kuo daugiau kilometrų numinti, kažkas keliau darkšą, man po mėso, taip ant vienkės. Tai šiandien tikslas pasportuotai. Tada nulėksiu suvalgyti pizzą. Tai jeigu jums įdomu, galim važiuoti kartu. O gal kažkada norės kažkas ir prisijungti pasivažinėti. Tai va taip. Pamėginsim kokį visą parką ant vienkės pravažiuoti. Parodysiu aš jums. Nes labai geras oras tam. Vėjo nėra. Nes ant vėjo sunkiausia. Gerai, leidžios ir kitą kadrą. Lema, kaip pagalvoju, saugęs vyras, o tokiam nesąmonėm užsiminėjau. Bet man patinka. Gerai, pirmo įveikta. Kliučių rožas. Su vaikais atsargiai. Dviračių takų vaina. Nu, blėt, kurva, sustoja, a ne? Aha. Atsiprašau. Kaip dviračių takas. Tai va, saugas vyras. Tokiam nesąmonėm žarinėjau. Bet man patinka. Patinka, štai dar vienas vaikas. Atsargiai. Tai va. Atsimenu, tėtis vaikysiai tokį mažą dviratuką parvežė. Tai esu jo ten per kiemą irgi ant vieno rato. Važinėjau. O, kai garsiai. Važinėjau, po to aš išaugai iš to dviračio, tai tas mažas dviratukas vaikiškas man buvo kaip BMX dviratis. BMX šokinėdavo visur ten. Tada turėjau BMX'ą, bet su policijai man atsimno atėmė, nes ale voktas buvo nupirktas. Tai kaip ir gerą darbą padariau, voktą dviratį nupirkau ir atidaviau. Iš kurio pavogė. Minus 5 litų. Litai buvo. Oi. Oi, gerai Klaipėdoj gyventi.
nėra pas mus kalnų. Visiškai nėra. Lygumas. Bet minusas vėjas prie jūros. Kas būna sunku ant vienkės varyti. Įdomu, girdėsis vėjas ar nesigirdės. Kai. O vaikai. Alio. Gerai, varam prie Jono kalnelio. Štai ir Jono kalnelis. Labai graži vieta. Tai va, svečiai Klaipėdos, kas atvažiuosit? Tik tai su dviračiais. Paspirtukais irgi. Nu ką, bandysim išsukti 90 laipsnių kampą. Easy. Gal pasitreniruoti? Matausi? Jo. Jo? Wow. Ką čia reik daryti, va, man pavyzdžiui. Ir klavimas gal čia. Ir klavimas. Čia ir susižeisti gali nežinodam. Gavaus? Labą dieną. Naimk, imk vieną. Man tai negaila. Labai skanės picos. Ką varam toliau? Prie jūros vis tiek reik nuvažiuoti, būnant Klaipėdai. Jaučiu daug žmonių bus. Varam. Kažin, padarysiu karyvų, ar nepadarysiu? 100 metų nedaras. Nepadarysiu. Jop, tvoji matė. Jop, tararai, koks silpnas. Net gėda.
va, tikslas pasiektas. Atvarėm prie jūros. Valgom ledus. Labai graži jūra. Ramu. Man toks oras pats mėgstamiausias. Geriau negu kai vasarą, kad būna. Tai va, tikiuosi, jiems patiko. Jeigu nepatiko, vis tiek. Nu, už pizzą jau, kad suvalgėt mano. Turėjo patikti. Gerai, tikiuosi, patiko. Visiems viso gero.